Eu sou Arada. Artos. Yo no te lo mando a hacer pedos. ¿En qué quile? No, che mescola. Il delfino. Nie prieky musim. Tiesiog ten durti pasimti, du mataką ten pasimti. Jis būna šiaip palaukti. Kai tie, du mataką. Kas čia turėtų plaukti? Vienas laivas. Gal šitas. Mes neleidžiam jam. Laim jam. Estoy tomando. Terminal его. Скандинавии. Лектовы скрыда. Репеду. Laukia manęs. Pasterpėdam.
Daug. Esse é o curto. As pedras.
Sim. E tu beleza? Mande para cá.